Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Užgaunam pirmą ir bosinę stygą kartu, tada antrą, trečią, vėl pirmą, antrą, trečią ir tada tik pirmą ir trečią. Nes turi mūsų serija būti iš 8 garsų. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pirmą stygą ir yra kaip akcentuojama. Ir ateity, keičiant tam tikrą pirmos stygos garsus, galima išgauti tam tikrą melodiją, laikant tą patį akordą, bet pridedant kitus garsus. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Knyga besimokantiems groti gitarą.